Šios pamokos tema tiesiogiai proporcingi dydžiai. Panagrinėkime du dydžius - per kvadrato perimetrą ir kvadrato kraštinę. P yra lygu 4 kart A. A yra nepriklausomas kintamasis, P yra priklausomas kintamasis. Dabar, jeigu kraštinė yra lygi vienam ilgio vienetui, tai perimetras bus 4 ilgio vienetai. Jeigu kraštinė 2, perimetras bus 8 ilgio vienetai. Kraštinė 3, perimetras 12, 16, 20 ir 24. Ką mes turim? Jeigu kraštinę padidinom 2 kartus, perimetras padidėjo taip pat 2 kartus. Jeigu kraštinę padidinom 3 kartus, perimetras taip pat padidėjo 3 kartus. Jeigu padidinom 4 kartus, perimetras padidėjo 4 kartus. Jeigu turėjom kraštinę 6 ir sumažinom ją 3 kartus, tai gavom 2 ir perimetrą sumažinus 3 kartus gaunam 8. Kokią turim dviejų dydžių priklausomybę? Jeigu vieną dydį padidinus kelis kartus, kitas dydis tiek pat kartų padidėja, arba vieną dydį sumažinus kelis kartus, kitas dydis tiek pat kartų sumažėja, tai sakoma, kad dydžiai yra tiesiogiai proporcingi. Kaip iš lentelės nustatyt, ar tie dydžiai yra tiesiogiai proporcingi? Jeigu turim duotą priklausomybę lentelę, kad nereiktų kiekvieną kartą nagrinėti, kad tarkim tą 2 kartus padidinom ir tas 2 kartus padidėjo, tą 3 kartus, tas irgi 3 kartus. Imam atitinkamų reikšmių santykius. 4 iš 1, 4, 8 iš 2, 4, 12 iš 3, 4, 16 iš 4, 4, 20 iš 5, 4, 24, 4 iš 6, taip pat 4. Tai, jeigu dydžių priklausomybė yra išreikšta lentelė, tai tiesiogiai proporcingų dydžių atitinkamų reikšmių santykiai yra lygus. Ir sakom, kad perimetras ir kraštinės ilgis yra tiesiogiai proporcingi dydžiai.